atsirinkinėjom kempą ir varysim į sekančią stovyklą žemyn upe. Kempą įkursim. Kempą irgi ketvirtą bus. Kempas ketvirtas. Ja, bus. Čia gerai atsirovėm biškį su žuklė. Čia super, super. Vakar su Kaziu naktį taip pat šėrėm, kad blėt. Mažo nepasirodė. Ir šitas va pedofilas kažką pagavo. Ant musės. Sausos. Pusmetriniai. Tokį va. Dar, dar išskės krankas. Tokį! Verslo visiškai čia. Tu žmonės moka po 10 tūkstančių, kad atskraidintų, o mes va. Va. Nieko va. Va toks kempas mūsų. Gedas pamėtė greipštą, bet radom prie upės kitą, tai dabar remontuoja. Tas ant to, bandysim padaryti šitą naudojimą. Kompotas, Vildau ir Mėlinių, Vesta, geras šalitovas. Prisivalgėm jų, laukiam naktinio užėjimo, eisim vėl žvėjot. Modų pasaulyje šiuo metu randamės. Biški, keli tūkstančiai sukasi aplink kuprinės. Čia tipo neįdomiai šneku, kad nusukai. Jo. Ten šnekėk. Šnekėk tu ten ką nors. Fonui gerai. Full ignore modas. Fonui gerai. Ar gali pašnekėt? Baby. Palikom upę, dabar eisim link mašinas kokias. Per visą naktį. Dabar yra pusė devynių, dar liko kokios 6 valandas įjimo. Oi ne. Mažylė. Savo, grįžom prie mašinos. Kiek dabar valandų turim? Dabar pusė pirmo. O padarėm kiek? 13 kilo, ne? Kiek? Kiek? 13, sakėjai? Nu, čia 15. Ypač suvaidžiai, tai 15. Ir per pelkynus, ir per kalnynus. O, nu, atrodo. Mažesnis atstumas nei į priekį. Bet normaliai. Jo. Užteko. Degom nuo lietuvos. Su šlap batom. Tai normaliai. Neskauda koja. Biški paburkė, jos baltos. Kur tokias gražias kalnaitės gal aš irgi noriu? Nesakysiu. Prašau pasakyti. Kodėl tu taip su manim? Aš tau vėliau pasakysiu.
atėjom dar prie ežero pažvejoti lekų. Dumblynas, bet jeigu čia pirmų metimų tokie reikalai. Gedas anam krante, šitam tik toliau. Irgi ką tik kabino pirmų metimų, nežinau, kas čia bus toliau. O toks aparatas. Paleidžiam ją. Kaifas. Gedas ką tik dar vieną įkalė. Gerai. Kaip sekasi so far? So far tik viena žuvis, bet va ką tik gerą ešerio smūgį turėjau, reikia, kad man pasiūlyti skanaus. Ešerio. Čia daug lydekų, bet ešeriai irgi taip bėgs. Lidžių pilna. Kaip tau gedai sekasi? 6 lydekas, didžiausia 8 zonų, standartas karščiam ir 7. Jo, fainas. Labai pikšas lydekas. Nu, man panašiai va irgi. Anam krente, kur žalių daugiau, kažkaip daugiau veiksmų buvo tikrai. Bet čia va vėl prasideda. Čia jų lankai turėtų būti kažkiek. Kai ėjo iš šono torpedą, ble. Fantastika, kad ir nedidelis, bet jau, ble, kai matai tokį vaizdą, tai užtenka. Greitai nuplaukė. Ir sustojom dabar belė kurioje upėj, just ant mėsos. Ir pilna čia irgi kiršlių ir va, gedas atsineša jau kažką. Va, toksai. Kiršlį. Net toks jau didelis. Ne, didelis. Bus didesnių. Au! Tu parodik dar prieš kamerą. Žudikas, bled. Pagavo kiršlį, iškart nešas. Fui! Vyksta procedūra šaldymo. Vykšteliai, bled, va, prašom. Bet paiš čia tos drus. Tada jau tai jis plaukai šiandien. Reiks jas įstačiai įsigyti. Mes valgom. Dėkui. Brekas.